vadinasi, raudonoji jūra. Tai dabar sakykite, pravažiavę, buvo prie Indijos vandenino pakrantė buvo. Sakys, ką tu čia skiriai? Sakys, žiūrėk į žemėlapį. Šiandien jau buvo karšta, ne? Ir tvankus oras yra drėgmė. Gerai? Davak. Gerai? Davak. Nu, aš noriu pasakyti, kad, reiškia, aš bendravau su šešio moteris. Trys moteris atvažiavusios norėjo pasišvalyti. Ir norėjo įpirkti. Ir labai švariai nusimaudė. O kitos buvo tokios, nu, truputėlis nutarim nesinaudyti, bet tokios, kaip sakome, mirzime vietų. Ir kita diena buvo tai karšta. Žinot, kurios nebėl nukentėjo, tos, kurios buvo švarios. Jūs nebejokės, jūs čia įsirištumėte pusę. Praeitą vasarą aš dirbau 6 mėnesius Kretoje, dabar Kretą išskrendu, tarp kito Kretoje užvakar buvo didžiulės liūtis, teisės, nu nešu ir panašiai, namo. Žinokit, ten mūsų maršrutų bus namo. Ir visa kita, namo. Bet namo. Visa gero. Praeitais metais. Bye bye. Bye bye. Linkėjimus pasitikau. Kokios linkėjimus? Namo ir viskas. Namo. O, kokias laimingas jis, namo. Заносит, да? Хорошо, что люди не видят, где эти заносы.